Paskutiniu metu statybų tempas šiek tiek sumažėjo nuslūgus nekilnojamo turto pirkimo bumui. Todėl dabar, norėdami parduoti būstą, statytojai priversti daugiau dėmesio skirti ne tik vietai, kurioje stovės naujas pastatas, bet ypač statybinių medžiagų kokybei. Statybininkai renkasi greitai surenkamas konstrukcijas. Tai bene populiariausias šiai dienai medžiagos yra mūro blokai. Pagrindiniai faktoriai tai ir būtų kaina ir kokybė. Paskutiniu metu jaučiama tendencija, kad vis tik tai užsakovai šiuo metu jau žiūri ir ekologiją. Vis tik tais pabrėždamas, kad namas yra ekologiškas, tai yra vienas argumentų pritraukti pirkėją. Individualių namų gyventojai, kitaip nei perkantis butus, priversti išsamiau įsigilinti į statybinių medžiagų charakteristikas. Žmonės rinkdamiesi medžiagas namo statybai įvertina daugelį faktorių. Tai yra ir kaina, ir kokybė, privalumai techniniai, jų savybės, kur ką galima panaudoti, kaip ką galima kur sutaupyti. Bet manau, kad pats svarbiausias dalykas, ką žmogus turėtų žinoti šiandien statydamasis namą, kad nuo 2009 metų sausio 1 dienos įsigalioja visiems individualiems namams energetinis pasas. Energetinį pasą, dar vadinamą žaliuoju namo pasu, ateityje turės įsigyti kiekvieno naujai statomo, parduodamo, renovuojamo ar nuomojamo namo savininkas. Žaliasis pasas tai yra, reiškia, kad įvertinama visos pastatui naudotos medžiagos, jų ekologiškumas, jų ilgamžiškumas ir tų visų savybių stabilumas. Reiškia, taip ir atlieka ir energetinį auditą, irgi čia iš to išeinant taip, kad eksploatacijos metu būtų kuo mažesni šilumos nuostoliai, tuo pačiu ir mažesnės išlaidos kurui ir taip toliau. Kitaip tariant, pase nurodomas statinio energetinis naudingumas bus apskaičiuojamas įvertinant visas veikiančias pastato sistemas – šildymo, vėdinimo, ventiliacijos, apšvietimo ir kitas. Taip pat naudojamus atsinaujinančius energijos šaltinius. Tuomet bus labai paprastai vertinti vieną aktualiausių rodiklių – pastato šiluminį naudingumą. Jis pase bus nurodytas aiškiais vienetais arba klase. Taip pat, kaip šiuo metu pagal energijos sunaudojimo efektyvumą įprasta žymėti šaldytuvus ar skalbimo mašinas. Todėl šiltas namas ne tik saugos gamtą, bet ir taupys pinigus. Be to, visus parametrus atitinkantį pastatą bus galima lengviau ir brangiau parduoti. Namo sienos šiluminė varža susideda iš mūro blokelio, termoizoliacijos ir dar yra skaičiuojamos papildomos varžos. Tai yra vidaus ploto varža ir išorės ploto varža. Tai yra nedidelė konstanta, bet ją taip pat reikėtų pridėti. Namo sienos varža turi būti lygi 5. Tai yra labai svarbu. Visai neseniai buvau parodoje ir klausinėjau žmonių, kurie prekiauja mūro blokais, kokia turi būti sienų varža, koks yra reglamentas. Daugelis, minėjau, nežina arba žmonės klaidino sakydami, kad šiluminė varža yra 3–3,5. Tai yra netiesa. Ir žmogus, statydamas namą, turi žinoti, arba renovuodamas turi žinoti, kad sienos varža yra 5. Tačiau kol kas apie energetinį namo pasą pirkėjai žino labai nedaug. Pirkėjų aktualiausi šiai dienai klausimai tai yra namo dislokacija, tarkim kelių aukštų tai statyba yra, ar yra požeminė galbūt aikštelė, ar yra vidinis kažkoks kiemas, ar yra žalioji zona, ar yra patogus susisiekimas visuomeniniu transportu, bet apie žaliąjį pasą pirkėjai nesiteirauja. Iš tikrųjų tai gali būti dėl to, kad šiai dienai kol kas yra labai mažai informacijos apie tai ir šitą informaciją tiesiog pirkėjų dar yra nepasiekus. Nuosavų namų gyventojai turėtų sukrusti, nes energetinį namo pasą privalės turėti kiekvienas pastatas. Šiuo metu šis įstatymas jau galioja daugiabučiams ir kotedžams, visi tie, kurie yra statomi ne vienbučiai namai. Nuo 2009 metų įsigalioja kiekvienam. Tiek tiems, kurie bus naujai pastatyti, tiek jau tie, kurie bus renovuoti. Tai yra nesvarbu, ar tu tą namą pasistatėjai po 2009 metų, ar jį pasistatėjai prieš, norėdamas nuomoti, parduoti, turėsi turėti energetinį pasą. Nuo to priklauso to namo vertė.
Kitaip tariant, tiek statybininkai, tiek namo savininkas bus priversti netaupyti ir statyti kokybiškai. Nes kitu atveju ne tik nebus galima parduoti ir išnuomoti namo, jo tiesiog neleis eksploatuoti. Tam pase turi būti ir kuo mažesni kaštai, reiškia, šilumos išlaidoms, nes sienų šilumos varža turės atitikti reikalavimus. Tai ir statybininkas, kuris statys jam namą, jis privalės visą šitą padaryti. Žmogui jau savotiškas yra apsidraudimas, reiškia, nes statybininkas, statybos, tarkim, kompanija ar bendrovė kokia nors pastačiusi namą ir ji, reiškia, jį priduodama tiek savininkui, tiek, reiškia, komisijai valstybiniai, kuri priims eksploatacijai namą, viskas ten turės būti surašyta ir savininkui bus ramiau, kad, reiškia, jo pastato konstrukcijos atitinka reikalavimus. Prekybininkai džiaugiasi dar vienu šios direktyvos, kuris įgalios visoje ES privalumu. Vienodi parametrai privalomi visiems gamintojams, nebeleis klaidinti pirkėjo. Noriu pabrėžti, kad ir Lenkijoje pereitais metais įsigaliojo ta pati direktyva ir nebebus painiavos rinkoje, nes Lenkų gamintojai deklaruodavo, kad jų blokelių šiltinti nereikia, Lietuvoje mes gamintojai deklaruodavom, kad blokelių šiltinti reikia. Tad jau šiais metais tos painiavos nebus. Nuo 2009 metų visi pastatai privalės turėti energetinį pasą. Privaloma sienų varža 5, visus blokelius reikia šiltinti.